Labadiena. Šiandien svečiuojame Seimo nario Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos Krikščioniškų šeimų sąjungos pirmininko pavaduotojo Zbignevo Jedinskio namuose terasoje. Sveiki gyvi. Labadiena. Tai pasakiau Zbignevo Jedinskio ir ar jūsų nerzina, kad jūsų vardas pavardė yra na, lietuvinami? Ar nenorėtumėt vadintis taip, kaip vadinatės, tarkim, Facebook'e, ne, kur pasirašote Zbignev Jedinskį? Ir, na, kad tai būtų visur priimtina. Manau, kad kiekvienas čia gyvenantis lenkas arba rusas arba kitos tautybės žmogus norėtų, kad jo pavardė buvo rašoma taip, kaip, kaip sakoma arba kaip kalbama. Ir nu, mes visi manom, kad čia galvojam, mes, kad čia yra prigimtinė žmogaus teisė turėti savo pavardę. Tiesiog šiek tiek stebina, kad Seime iki šiol negalim mes priimti to įstatymų, kurie tikrai patenkintų visus tos, kurie nori pakeisti savo pavardę. Bet šioje kadencijoje pasakykite, jeigu klystu, bet man taip atrodo, kad na, pati jūsų frakcija nedarė visko, kad būtų grįžta prie šito projekto. Valstiečiai tarpusavį susipyko ir jūs na, ir palikote tai, kaip yra. Gal aš tą pradėsiu nuo praeitos kadencijos, 12-16 metais. Į mūsų programą buvo įrašytas punktas, kad priimti tautinių mažumų įstatymą. Ir ten buvo būtent kalba ir apie pavardžių rašymą. Ir mes išėjom iš koalicijos būtent dėl tos priežasties, kad koalicija žadėdama, kad tas pažadas bus įvykdytas ir neįvykdė. Aš pats dalyvavau koalicijos posėdį, tokiam vienas iš paskutiniųjų, kur buvo svarstomas tą priimti šitą įstatymą ar nepriimti. Ir viena Seimo narė iš Rodos iš Kėdainio pasakė, kaip aš sakau, aš galiu balsuoti, jeigu aš nuvažiuosiu į savo tą kaimą ir ką man pasakys rinkėjai, kad aš nebalsavau už tą įstatymą. Tai tada neužteko politinės valios. Manau, kad ir šitoj kadencijoj irgi tiesiog politikam neužtenka politinės valios priimti tą sprendimą. Nors... Bet dabar jūs ir nekėlė tokio ultimatumo, ar ne valstiečiams, kad vat arba šitas, arba mes ne koalicijoje? Nu, matote, mes į koaliciją, sudarėm koaliciją visai neseniai čia, sakykime, metai prieš rinkimus. Ir vienas iš pagrindinių mūsų siekių ir sąlygų buvo būtent socialiniai reikalai, tai yra vaiko pinigai, reiškia, pensijų didinimas, tas paketas, kuris mūsų programai. Ir kaip aš sakiau, kad net mes pastatėm sąlygą, jeigu nebus pakelti arba priimti įstatymą dėl vaikų pinigų, mes neįsim ir koaliciją. Nežiūrint, mums nereikėjo nei ministro posto, nei kitų tankėdžių, mes būtent tik dėl to. O kas liečia to pavardžių rašymas, tai mes visada niekada neatsisakom tos idėjos. Mūsų nuostata yra tokia, kad tas, kas priklauso žmogui, turi priklausyti. Mes matom, kad ir šitoj kadencijoj politinės valios neužtenka, todėl kad net trijų raidžių, kurie reikia ne tik lenkams arba rusams, o lietuvėms, kurie emigravę, kurie ištekėjo, kurie turi problemų, ten, jeigu neklystų, Q, ten dvigubas V ir dar viena raidėlė. Net to mes negalim priimti. Nu, tai ar mes kokią nors sąlygą statytume ar ne, mes matom, kad šitoj kadencijoj nebuvo politinės valios, nebuvo tos, reiškia, lyginamojo svorio tų, kurie palaikytų šitą įstatymą. Jūsų biografijoje rašoma, kad gimėte Gardine. Gal žinot, kada, kodėl jūsų tėvai persikraustė į Lietuvą, kokiom aplinkybėm? Ir ar dar ką nors turit bendro? Ačiū už šitą klausimą. Aš esu gimęs ir mano tėvai, jeigu teisiai daleiskim nuo Zalavo, tai 5 km čia ant Baltarusijos sienos faktiškai. Ir yra tokia įdomybė, pernai mirė mano tėvelis ir, nu, kaip visada, aš paėmiau tą visą dokumentų ploštą, kuris ten buvo pasiai, radau vieną labai įdomų dokumentą, atestatą apie užbaigimą, ten keturių klasių rodos. Ir ką aš pastebėjau, kad atestatas buvo parašytas lietuviškai, lietuvių kalba ir lietuvė direktorių pasirašė. Man tada kilo klausim, kaip tai galėjo atsitikti. Pasirodo, kai pradėjo aiškintis, kad tėvelis norėjo, reiškia, mokytis lenkų kalbą,
O tuo metu Baltarusijoje nebuvo. Tai jis pėsčiom per mišką eidavo į Lietuvą. Ten tok, dabar tos mokyklėlės nėra. Kur buvo lenkiška mokykla ir mokėsi lenkiškai ir lietuvių kalbos. Tai aš esu gimęs, sakau, visiškai netoli. Esu beveik šitoj vietoj. Bet kodėl Gardinas? Todėl, kad čia buvo Gardino sritis tuo metu ir tiesiog į pasą ir nerašydavo ten kaimo, nerašydavo ten rajon, tiesiog rašė Gardinas ir viskas. Mhm. Bet aš esu tuteišė. O dabar dar turit kažkokių giminių, kurie gyvena Baltarusijoje, tarkim, šiuo metu? Deja, bet giminių neturiu ir tikrai ir netenka bendrauti. Yra tik Kimeliškise palaidoti mano protėvį, ten senelį, proseneliai. Tai vat, bet seniai buvau ir kai jau užsidarė sienos, tikrai nebūna. Kalbant apie kalbų mokėjimą, jūs nurodot mokantis lietuvių, lenkų, rusų, vokiečių kalbas. Anksčiau pastebėjau, kad savo biografijoje, kurias natikdavot kaip kandidatas į Seimą, nurodavot mokantis ir baltarusių kalbą. Tai dabar nebemokat, ar kaip čia tas... Nu, čia labai paprastai paaiškinti. Tiesiog tas, kuris moka lenkų ir rusų kalbas, puikiai supranta ir baltarusišką, ir ukrainietišką. Galbūt šnekėti yra sudėtingiau, bet suprasti čia viskas labai paprasta. Tos kalbos baltarus ir ukrainiečiai yra tarp lenkų, nu kaip čia, kas moka lenkiškai ir rusiškai, puikiai supranta baltarusiškai. Tai vat aš tavo rimenį, bet daleiskim taip rašyti arba kalbėti, nu tai jau nerašiau. O lietuvių jūs mokėtės mokykloje? Tai be abejo. Bent atestatį turėjo penketą, bet tais laikais ta lietuvių kalba, nu, toks lygis buvo nelabai aukštas, ir, bet man padėjo tas, kad aš įstojau į Kauno politechnikos institutą ir rusų grupę, bet tada ten buvo ledo rytolio komanda, ir aš tai komandą pradėjau lošti už savo, reiškia, institutą. Ir ten buvo beveik visi lietuviai, ir man taip steigiai viskas taip pratruko ir pradėjo kalbėti lietuviškai. Tas labai padėjo. Dar kitas momentas. Aš kai dirbau po Baradės kartono fabriko vyr inžinierių, kai prasidėjo sąjūdis ir gimimas, o mūsų direktorius toks buvo ponas Kęstutis Marcinkevičius. Jis buvo sąjūdžio aktyvistas toks iš karto. Jis, nors tada buvo visa dokumentacija rusiškai, jis iš karto, nu to pačio momento, viską, sako, dabar dirbsim, kalbėsim, rašysim tik lietuviškai. Daug buvo nepatenkintų, bet aš dabar esu jam labai dėkingas, kad nuo to momento pradėjau ir, nu, maždaug, aišku, nesakysiu, kas ten idealu, aišku, mano tas lietuvių kalba nėra idealu, toli neidealu, bet labai labai padėjo tas viskas ir buvo kursai, ir kai pradėjau rašyti, kalbėti, pasitarimuose, nu, tai labai padėjo, kad... Persilaužti. Taip, nu, teisingai persilaužti. Užsiminėt apie tą kartono fabriką, jūs ten dirbot 15 metų, ar taip, ne? Kodėl taip. Vis dėlto, na, sprendėt pasukti politiką? Dirbdama jau kartono fabrike, aš pradėjau užsiminėti politiką, nors ne, kaip čia pasakos, pats nelabai ten stengiausi tą užsiminėti, kažtaip tai įtraukė, žinot, ten. Dalyvau tai mitinguose, tai rinkimuose, po trupučiuką buvau Pabradės miesto išrinktas tarybos narių per pačius tos pirmus rinkimus. Tapau Pabradės miesto, tada buvo tarybos pirmininku. Po to jau kandidavau į Švenčionių rajono savivaldybę, tapau tarybos nariu, nu, tai po trupučiuką, būdama kartono fabriko vyr inžinieriu. O ką veikėt per sausio 13? Aš buvau Pabradės miesto tarybos pirmininku ir tada mūsų, nu, bet tada mes turėjom ir to žemesnio lygio savivaldybę Pabradės. Ir, nu, čia buvo komanda iš turbūt iš Vilniaus, rajono savivaldybė priėmė sprendimą, kad mieste seniūnijoje budėti. Tai vat kaip tik sausio 13 aš budėjau savivaldybėj per naktį. O ką reiškia tas budėjimas? Nu, buvo tokia turbūt tikimybė ar baimė, kad bus gal kažkokių provokacijos ar kažką tai tokia. Nu, tai, nu, tokie buvo laikai, tokie buvo savivaldybės sprendimai, kad, nu, ne aš vienas, bet, nu, pailiu mes visi tam budėdavom, kas tarybos nariai. Tarybos nariai, seniūnijos, dabar neprisimintų pavardžių, bet būtent aš tada budėjau.
Šiaip, nu, tuo metu turbūt Lietuvos Lenkams, na, tokie svarbūs sprendimai turėjo gimti kiekvieno širdyje, nes buvo kalbama ir apie galimą Lenkijos autonomiją, ne, ar 90-aisiais. Ką jūs galvojot tuo metu? Ką darėt, ką galvojot, kaip sprendėt, ką daryt su gyvenimu? Tuo metu, žinote, šiek tiek, man atrodo, kaip čia, kabutėse, tie buvęs veikėjai, dabartiniai konservatoriai persistengė, gazdinama žmonės kitų tautybių dėl kalbų mokėjimų, dėl viso kito. Ir buvo toks natūralus pasipriešinimas. Ir todėl kilo ir idėja dėl tos autonomijos ir kiti dalykai. Bet ačiū Dievui, kad viskas išsisprendė taikiai. Ačiū Dievui, kad visi, kas norėjo, gavo pilietybę. Tikrai turime mes tą pripažinti ir nu, aš džiaugiuosiu, kad Lietuvos valstybė tuo metu, tie, kurie buvo Seime, užteko drąsos priimti tokį sprendimą. Kaip pavyzdžiui, Latvijoje iki šiol ten ne visi tą pilietybę, ne visi galėjo gauti. Tai kad ačiū Dievui, kad viskas sprendė taikiai, ačiū Dievui, kad mes esam, kur esam ir to galiu ir išbaigti šitą atsakymą. Aha, gyrėtės, kad per gyvenimą nebuvot net spaliukas. Ir čia jum Linas Linkevičius prikišė, kad ką esat padaręs tokio, kad net į spaliukus jūsų nepriėmė. Labai, labai tad turėjau daug blogo padaryti, kad nepriėmė į spaliukus. Tai išeina pagal Linkevičius. Pagal Linkevičius. Sakim, jam atleidžiu, aš visiems atleidžiu. Jis tiesiog neturėjo kito būdo, kaip atsakyti šitą klausimą. Todėl, kad mūsų taip vadinamos politinės pažiūros karjeros labai skiriasi tuo metu. Aš jums galiu papasakoti, kad aišku, čia ne mano sprendimas, kaip jūs suprantant, buvo netapti spaliuku. Aš, tarp kitko, nebuvau nei pionierių, nei ten komjaunuolių. Ne, komjaunuolius pasakysiu, kad porą metų buvau jau būdama KPI, kai mokiausi. Nebuvau nei komunistų, nei kagibistų, bet tas lyčias spaliuko, tai buvo čia mano tėvo apsisprendimas. Mano tėvai, ypač tėvas, buvo labai prieškai nusisteikę prie tarybų valdžią. Ir kai nuėjau į pirmą klasę, ta pirmą klasę radus ties kabinos spaliuko ženkliukus. Ir kai pasakiau tėvui, kad mane priima, sako, jokių būdų, jokių ten spaliukų, jokių ženkliukų. Jūs turbūt jaunesnė ir negalit suprasti man vaikui, mano ką tokia, tai reiškia? Ką tai reiškia, kai visi, reiškia, liniuotai stovi, aš vienas stovi, visim kabina, man nekabina, bet prieš tai, čia mokykloje buvo skandalas, reiškia, mokytojai eidavo pas tėvus aiškintis, kodėl, kaip čia dabar, nu, tais laikais tai buvo, nu, faktiškai skandalas, bet prisimenu, kad aš ir viena mergaitė iš mano klasės, ir iš Lenkų klasės tada, irgi netapo spaliukė. Ir tarp kitko, tai mama dabartinio mūsų rajono administracijos direktorio pavaduotojo mama. Mes vienoj klasėje mokėmės. Tai vat mes buvom dviese tokie. Ir tiesiog, nu, čia ne mano nuopilnas. Nu, žinot, kad vaikui man buvo... Nu, tėvai nusprendė. Tėvai nusprendė. Bet po to, kai netapau pionierį, iš karto tėvas uždraudė komsomolą įstoti. Man tas išmokė galvoti kitaip, nu kaip čia pasakys, turėti savo nuomonę. Mokykloje mes girdim vieną, tėvai sako, ką kitą. Ir nori, nenori, žmogus pradeda savaip galvoti, kas sako tiesą. Ir turbūt nuo to ir prasidėjo mano toks politinis, mano tokia politinė karjera, kur aš turiu savo nuomonę ir nenoriu prisitaikyti prie politinių tų judėjimų, konjunktūros ir panašiai. Ir dar viena, ką vat labai man įstrigo, aš prisimenu, savo laikų mokykloj buvo toks šokių būrelis ir dalyvavau. Ir buvo toks šokis, reikėjo su kaklaraiščiais, aš nebuvau pionierių, prisimenu, tos būrelio vadovas sako, kad rytoj bus, reiškia, koncertas, kad su kaklaraiščiu. Nei aš to kaklaraiščio neturiu, nei kaip man tėvui pasakyti. Neprisimenu, kai viskas įsisprendė, bet aš tą kaklaraiščio turėjau įdėti. Bet po to svarbiausia, kai prasidėjo atgimimas, tas pats mokytojas, neminėsiu pavardžių, buvo vienas iš sąjūdžio lyderių, dalyvių ir panašiai. Tai vat, žinot, tas viskas žmogui
nedingsta. Ir todėl toks požiūris į tos visus prisitaikėlius. Neminėsiu dabar pavardžių, kurie sako apie tai, kodėl mes neprimė Spaliuką mane. Sakykit, Facebook'e dažnai dalyjatės na tokios abejotinos reputacijos puslapių, pavadinkim, ar netgi, kai kas turbūt pasakytų tiesiai, propagandiniais, propagandinių interneto portalų informaciją. Gal galit šiaip pasakyti, na, ką jūs skaitot, ką jūs žiūrit, ką klausot? Tai va, gal aš grįšiu prie to, ką aš prieš tai pasakiau, kad aš pripratęs esu girdėti kitokią nuomonę, daug visokiausių nuomonių ir daryti išvadas. Ir, ot, prašom patikti, ant mano senamo 3 yra palidovinės antenas. Aš žiūriu Rusijos kanalus, lietuviškus kanalus, lenkiškus kanalus, Baltarusijos ir ukrainiečių. Kada spėjat viską? Aš žinu, kaip žinios, panorama ten, pusė 9 Lietuva prasideda, 9 Baltarusija, Rusija, Lenkija. Tai aš taip, pastačiau kanalą, kad vienas prie kito žinios ir taip. Vienas pasakė, kita, trečia. Man taip įdomu, aš iš to darau išvadas. Aš nemanau, kad žmonės yra ant tiek kvaili, kad negali padaryti išvadą arba suprasti tą, ką yra kalbama. Kad reiškia atmesti tą visą propagandą, kuri ir pagauti tą teisę, tai yra teisingą žodį arba tiesą. Čia nelengva. Čia žmonės jau pripratė dabar skaityti antraštę ir komentarus. Ir nesigilina aplamai į tekstą, į esmę. Aš esu kitokios nuomonės, aš noriu tiesiog suprasti. Ne viską, tai šiame pasaulyje yra paprasta. Propaganda yra visur. O jums negaila, tarkim, kad angliškai nemokat ir to pačiu dar negalit įsijungti ir BBC, CNN, tarkim? Taip, man gaila, kad angliškai nemoku. Tais laikais nieks mūsų laikais, kaip mes mokomės, nebuvo pasirinkim, buvo arba lietuvių, arba anglų, arba vokiečių. Mūsų klasė vokiečių ir taškas, ir jokių ten kalbų nebuvo. Dabar jau turbūt nėra prasmės pradėti, nors visada yra prasmė, bet man kol kas, aš manau, kad jau galbūt ir per vėlų, bet nesvarbu, galima ir tos visus kanalus arba žiūrėti, yra ir, atsiprašau, ir rytimai ir rusų kalba, ir ta visa informacija, kurie patenka, manau, kad tai mažai ko skiriasi nuo Lietuvos teikiamos informacijos. Čia komplimentas ar kritika? Nei komplimentas, nei kritik, čia tiesiog faktas. Ar jūs norėtumėt tapti ministru arba premjeru? Nes šiuo metu esat partijos lyderis kandidatų sąraše ir taip natūraliai paprastai susiklosto, kad tas, kas yra pirmas, turi daugiausia galimybių užimti kažkokias pozicijas laimėjus rinkimus. Ar jūs norėtumėt pats? Netikėtas klausimas, bet jums pasakysiu, kad aš objektyviai vertinu savo galimybės ir tikrai tokios galimybės nematau. Ministru net būti nematot galimybės, nes jūsų kolegos šiuo metu eina ministrų pareigas. Taip, tam reikia tikrai valios, tam reikia, pasakyčiau, atkaklumo. Aš tik galiu pasakyti, kad ministras yra vykdytojas, bet vykdytojas toks, kad vis tiek jis ateina į ministeriją, kur yra struktūros. Ir kažką tai pakeisti arba įvykdyti savo programinės nuostas yra gan sudėtinga. Mes tą matom, turbūt ne tik Narkevičių, kai paimsim, čia visur visada ir visai buvo. Ministras yra tiesiog tas asmo, tas lyderis, kuris bendravės žurnalistai, bet iš esmės kažkas tai pakeisti turbūt per tokį trumpą laikotarpį neįmanoma. Galbūt aš klystu, bet aš save ministru nematau. Supratau. Jūsų sūnus Edvardas yra irgi politikas, ar ne? Žmona Tomaševskio padėjėja dirba Europos parlamente. Kaip susiklostė, kad jūsų praktiškai beveik visa šeima, nes dukra ne, tapo vienos partijos darbuotojais, pavadinkim tai, nariais ir darbuotojais. Labai paprasta, vis tiek užsimant politiką, atsiranda visokiausių darbų,
kur reikia daryti bendrai. Pavyzdžiui, ruoštis rinkimams, ne, nu, tai mano žmona užsiima, tai, o dabar, kai žinu, tai rinkimų pasiruošti, tai tiek popierizmų, tiek su internetu dirbti, ten įvidinėti į EDP kandidatus, nu, tai kažkas tai turi daryti, tai ot, nu, pradėjom nuo rajono, žmona man visada padėdavo. Nu ir sūnus po trupučiu, kai įsitraukia tą darbą, tai va, taip ir tėvai turi padėti. Ir pažiūrėjau sutampa, ar ne, šeima? Taip, taip, turi sutapti. Turi sutapti, sakot, kitaip nepavyktų. Nu, mes, atvirai pasakius, ginčiamės šeimoje dėl kai kurių dalykų, ten gali ir nesutapti, bet randam, neaiškai, bendrą nuomonę, bandom iškoti. Jūsų hobis, turbūt niekam nepaslaptis, kas nors kiek sekė jūs Facebook'e arba domėjosi, šiaip yra muzika, ne? Ir grojat bosinę gitarą. Elektrinė, tak. Papasakokit, kodėl, kada pradėjot, ar pats kūrėt, ar tik tai grojat kaveris? Nu, esu fanas elektrinės gitaros, pradėjau labai senai, dar būdama mokykla, kai įsikūrė ten mūsų klasės toks, tai vadinamas, estradinis ansamblis. Iš karto man, nu, buvo šokiruotas išgirdus tos tembrus, tą gitarą ir pradėjau mokytis. Ir nuo to laiko po trupučiuką niekada nesiskiriu su gitara. Mano labai, esu fanas tokių gitaristų kaip Gary Mūras arba Santana. Aišku, Gary Mūras man yra numeris vienas, o kas liečia repertuaro, tai esu bliuzo fanas. Dėl kad gitarai bliuzo, tai čia galiu klausytis ir klausytis. Tai kokia jūsų mėgstamiausia grupė? Būtų teisingiau pasakyti roko. Tai yra tokias grupė, kaip Sweet, Slit, Slide, šitą Electric Light Orchestra, Opus. Aišku, aš mėgstu ir tą, tai vadinamą, popsinė muzika, ten vėl iš senų tokių atlikėjų, tai ir Abba, ir Boniem, Smokey, tai mūsų laikais buvo labai populiaru. Bet kas liečia gitarą, tai sakau, Gary Mūras man yra numeris vienas, jis yra ne tik atlikėjas, jis ir dainuoja, ir svarbiausia, kad jis yra pats kūrė savo kūrinius. Čia pasaulio, nu, man vat, kažkaip to nežinau, vat, iš karto viską tą priešėdės, tai kai girdžiu, kai pats groju, tai galiu klausytis ir grotis amžinai. O pats jūs kūrėt ką nors? Kai pastoju užsimi muziką, tai norisi kartą ir savo natas įdėti. Tai turiu irgi savo porą kūrinių, kurių parašiau gitarą, pagrojau, galima Facebook'e irgi pamatyti. Čia buvo laida Už ką balsuoti, aš žurnalistė Liepa Želnienė ir šiandien kalbėjome su Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos Krikščioniškų šeimų sąjungos kandidatų sąrašo lyderius Zbignevu Jedinskiu. Dėkui visiems žiūrėjusiems, iki pasimatymo.